priešais tiesos altorių. Šventoji dvasia turi Dievui pašvestą altorių mūsų širdyse. Tai tiesos altorius. Kai žmonės ieško tiesos, kurgi jie kreipiasi? Į galvos altorių. O tiesų yra tiek, kiek galvų. Todėl neįmanoma universali teologija. Mistikai vedami dvasios visada kreipiasi į širdies altorių. Todėl faktiškai universali yra mistika. Regėjau vyrą su matavimo virve rankoje. Ji būtina kasdienėme sugyvenime ir pavojinga, kai įeiname į tiesos pasaulį arba Dievo pasaulį. Čia psichinis žmogus klumpa kiekviename žingsnyje, nes savo protą naudoja kaip tiesos matą. Vyras atmatuoja 10 cm tiesos, atkerpa ir ją pasisavina. Žmona atmatuoja kitus 10 cm tiesos, atkerpa ir ją taip pat pasisavina. Abu turi tiesą, ginčiasi, tačiau abu yra teisūs. Ir abu padaro tą pačią išvadą. Todėl abiejų nuostatos atitolsta labiau viena nuo kitos. Ir santykiai tampa labiau įtempti. Išvada – aš teisus. Ir kas nesutinka su manimi, klysta. Būtent tai yra pavojingiausia klaida. Iš tikrųjų, ne vienas jų dviejų neturi tiesos pažinimo. Abu kalba taip, kaip suvokia tiesą. Suvokimas gali būti teisingas arba klaidingas. Tačiau nėra gilesnio žinojimo. Nes bet kuri momentą jis gali pasikeisti. Žinojimas džiaugiasi tikrumu, mato, kas yra tikra, ir yra pastovus. Kas turi tiesą, nekovoja, nei ginčiasi, ją gindamas. Žino, jog tiesa nereikalinga gynybos. Ji visada yra tiesa. Dievas atsiuntė į mūsų širdis savo tiesos dvasę, kad pašventintų savo altorių. Svarbu įeiti į gilę proto tylą ir su didžiausia pagarba parpulti prieš šį altorių. Kur yra vaikų laisvė? Kas yra laisvas? Gerbia kitų laisvę. Džiaugsmingai dalinasi tiesa, tačiau niekam nesistengia jos per jėgą primesti. Ego yra psichinio žmogaus minčių išvadų troškimų geismų įsikūnymas. Visu tuo jis maitinasi. Būdamas vaiduokliu, kartais ego yra rykštė, kurią Dievas naudoja mus pažadinti ir apvalyti. Kai pamatome, jog visų gyvenime esančių nesutarimų priežastimi yra ego, ieškome pagalbos, kad jį pranoktume ir gyventume ramybėje. Kai pripažįstame, jog daugelis mūsų skundų ir nepasitenkinimų gimsta iš ego, bandome rimtai išeiti iš jo valdžios ir tada mes susitinkame džiaugsmą ir linksmumą, kuri Dievas įskiepė giliai mūsų būtyje. Jėzus pažadėjo, kad kai ateis tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Jums praneš, kas turi įvykti. Dvasia mus veda į tiesos pilnatvę, pažadindama sąmonę ir atverdama akis matyti, jog tiesa yra daug didesnė nei mūsų tiesa. Yra begalę kartų didesnė už visų žmonių ar angelų protus. Tiesos šventykla yra širdis. Pašvesta dvasiai. Čia dieviškojo mokytojo turi katedrą. Dvasia skelbia ateinančius dalykus, leisdama juos matyti čia ir dabar. Kartais taip yra gyvenime, jog klausomės amžinų tiesų, kurios mums atrodo naujos.
Jei pažvelgiame vidun, matome, kad tai jau žinome, tik neįsisąmoniname. Kad žvelgtume į vidų ir klausytumės dvasios balso, reikia nutildyti kalbėjimo prote. Jėzus sako, budėkite ir melskitės, kad neįpultumėte į pagundą. Reikia daug šviesos, kasdien atpažinti ego apraiškas. Ego yra pavojingas tada, kai yra tavo minčių sistemos saugotojo sudėtamoji dalis ir naudoja protą ginčiams ir apginti savo tiesą. Reikia pačiam turėti daug kantrybės išvengti neramumui. Kiekvieną kartą, kai ego iššoka į areną, jei žmogus neprisiriši prie savo tiesos ir myli tiesą, ego greitai atpažįstamas ir pakerpami jos sparnai. Kiekvieną kartą jos skrydis bus trumpesnis. Tuo pačiu metu pakviesk į Jėzų būti savo proto viešpačiu. Te būna jis tas, kuris ištrina seną ir įrašo naują. Dažniausiai žmonių kalboje vartojami žodžiai aš, man, mane, mano yra klaidingi. Kai juos vartoju, turi būti budrus ir suklusti, kas taip kalba. Jei myliu tiesą ir esu atviras dvasiai, tai greitai suprasiu. Reikia turėti mintyje, jog vienas kiemeniai yra ego favoritai. Kai sakai, kad tai yra mano, panorama radikaliai pasikeičia. Vaikas gali su džiaugsmu bet ką sulaužyti. Tačiau jei pareiškia, kad tai yra mano ir tai sulaužai, užsilepsnoja troja. Suaugusiam žmogui begaliniai skiriasi. Pavogė mašiną nuo pavogė mano mašiną. Ego linkęs susitapatinti su daiktais, todėl daiktų praradimas kelia sieloje skausmą. Ego negalima užmušti, nes jis negyvas. Negyva būtis. Jis silpnėja dviem būdais. Pirmasis – didžiulio grožio, kurį Dievas įkurdino savo vaikuose suvokimas. Čia nekalbama apie dar vieną idėją, bet sąmoningą būties stebuklo suvokimą. Gyventi tikėjimo slėpiniu, nebandant jo suprasti, visiškai pasitikint Dievu ir begaliniu dėkingumu. Maitink šią nuostabią būti Dievo žodžiu. Malda ir nuolatinė meditacija. Jėzaus pavyzdžių. Pasitarnaudamas artimui. Sakramentais, kurie yra Dievo malonės latakai. Ir visada vykdydamas Dievo valią, pasireiškiančią kasdienos įvykiuose. Taip pat metu, tuo pat metu, reikia pakreipti ego sparnus ir sekti jo dietą. Kuogi maitinasi šis vaiduoklis? Visokių melų ir visokia fantazija. Labiausiai ieško skanių patiekalų, kaip pagirų, komplimentų, pripažinimo ir taip toliau. Jei kaimynai to nepateikia, jis pats juos išsikepa, pasakodamas savo žygdarbius. Kiekvieną kartą, kai tavo liežuvis pasineša, atkreipti dėmesį nors ir pasakodamas kažkokį juoką, atkreip dėmesį į ego. Ego patinka kreipti į save dėmesį, kad pasistiprintų, todėl taip pat ieško ginčių. Su kiekviena pergale rodydamas, jog žino daugiau, kad yra teisus, šitai padvigubindamas savo dydį. Kai kurias pergalės švenčia, nelaukdamas metinės sukakties. Yra svarbu budėti ir melstis,
kad nepasiduotume pagundai, kad prieštaravimai negaišintų mūsų dalyje į vidų, kur mūsų laukia tas, kuris mūsų kūrė, kuris turi tiek svarbių dalykų, kad mumis pasidalinti ir kad negaišintų mūsų kelyje link šlovės ir džiaugsmingo Dievo vaikų laisvės. Dievo kūryba yra gera ir tobula. Žmogaus kūryba yra su trūkumais ir praeinanti. Ego, kaip žmogaus kūryba, nuo pat ištakų savo esme yra nepilnas, jam grėsia pavojus. Todėl visada ieško daugiau dalykų, naujų sensacijų ir niekados nebūna patenkintas ilgesnį laiką. Todėl naudoja protą ginčams, kad įrodytų savo tiesą. Tad naudodamasis protų kartais priekaištauja sau, kaltina save ir kitus dėl menkiausios klaidos ar trūkumo. Tokiu būdu sutvirtina savo egzistenciją, bet aplinkoje kelia konfliktus, greudamas ramybės savo viduje, augina kompleksus, greudamas savo fizinę ir dvasinę sveikatą. Kas sako, ar galvoja, esu nevykėlis, viską darau blogai, niekam netinku. Susapatina su ligotu ego ir jį stiprina. Ligotas ego yra labai priekabus ir pavojingesnis nei bet kokio kito tipo ego. Jis atidaro duris depresijai. Jis toks būdingas mūsų dienomis. Didžiąją dalimi kyla iš vartotojiškos visuomenės, prote sukurto pojūčio, kad jo laimiai kažko neišvengiamai stinga. Graikų romėnų teatre vienas aktorius galėjo atlikti toje pačioje dramoje įvairius vaidmenis. Persirengimui jis naudojo kaukę, vadinamą asmuo. Būtent tai daro ego. Jei negali vaidinti didvyrio asmens, užsideda vargetos ar aukos kaukę. Maitinasi savęs atmetimu, savęs kritika, kaltinimu. Niekados savęs nekritikuok, nei kaltink, nei smerk. Jei nenori, visą gyvenimą praleisti kritikuojant, teisiant ir smerkiant kitus. Mažų mažiausiai mintise. Mylėk savo artimą kaip save patį. Tai yra, ką kūrėjas rašė mūsų viduje, priešais tiesos altorių. Mūsų visuomenėje trūksta artimo meilės. Todėl, kad apstu savęs atmetimo, kiek jaunų žmonių ir net taip jaunų, niekaip nepriima savęs tokiu, kokie jie yra. Ego turi daug atsargų. Kad išlaikytų veiklus. Viena iš jo gudrybių su pamaldžiais žmonėmis, kurie savęs nepriima, apsimaskuoti blogai suprastu nuolankumu. Esu didelis nusidėjęs, esu asilas ir taip toliau. Nuolankumas yra gyventi tiesoje, pagal Šventąją Teresę. Kas menkina savo tikrai aš, negyvena tiesoje, menkina savo kūrėją, kuris mus sutvėrė pagal savo paveikslą ir panašumą. Menkina savo išgelbėtoją, kuris mus visus atpirko savo kraujo kainą. Iš ego neišsilaisvina nei atgaila, nei nusižeminimai, bet tik tiesa. Tiesa, kad niekas, ką žmogus galvoja, trokšta, siekia ar daro, negali padidinti jo vertės. Vertė, kurią Dievas mato jame, neturi ribų. Tai, ką Šventasis Paulius kalba apie kūnišką žmogų ir apie dvasinį žmogų, galime gerai pritaikyti protui. Prigimtinis protas ar psichika yra vieta, kur gyvena ir veikia ego. Jis, tai yra protas,
yra susijęs su jausmų pasauliu. Kaip ir pasaulis, jis labai netvarkingas ir nesaugus. Ieško saugumo ir laimės pasaulio gėrybėse. Jų ieško save iškeldamas ar menkindamasis, tačiau neatranda. Dvasinis protas yra vieta, kur stovi tiesos altorius. Jis bendrauja su Dievu, nors jo šeimininkas to nesuvokia. Šventoji dvasia atpažįsta puikiai, nes čia yra jos buveinė. Būtent čia galima klausyti Dievo balsą skelbiančio savo amžiną meilę savo kūrinį. Todėl joje viešpatauja Kristus ramybė ir juntamai teikiamas dvasios džiaugsmas. Dabar norėčiau trumpai pateikti jums praktiką ir kviečiu tai daryti bent 15 minučių. Užmerkti akis ir bandyk susitapatinti su savo dvasiniu protu. Atrask jame Dievo altorių, atrask jame savo tikras mintis, kurios sutinka su Dievo mintimis. Bandyk išgirti jo balsą, tėvo, motinos, sutuoktinio. Klausykis jo meilės skelbimo. Tai darydamas, jungi savo valią su Dievo valia.